Sveiki visi, ir šiandien mes įrašome savo trečiąjį podcastą. Šiandien mes atsakinėsime į fanų klausimus bei atsakysime apie apvaliausias temas. Tai. Tai sveikinamės dviese, aš Gabrielis Kropočius iš savo namų ir Edvinas Voisetas, rytfaniai abu, kurie palaiko Vilniaus rytą, ir šiandien atsakysime jūsų klausimus, kurių tikrai sulaukime daug, ir iš pradžių pradėkime nuo aktualiausios temos, ją užduoda Arsenas Sargeizianas. Kaip manote apie naują ryto dalininką sostinės krepšinio akademijoje? Reikia priminti, kad vakar 15 minučių žurnalistas Rokas Pakėnas, kuriam didžiuliai linkėjimai, parašė, kad sostinės krepšinio mokykla perka 5 Vilniaus ryto akcijas iš verslininko Dariaus Gudelio už 50 tūkstančių eurų. Kaimas bus atsakingas už jaunimo piramidę visą ryto. Tai, Edvinai, kaip manai, ar čia geri pokyčiai ir blogi pokyčiai? Jo, kadangi aš pats žaidžiu skaime, manau, skaimas tikrai labai patobulėjęs yra. Ir ta prasme, manau, kad skaimas tikrai gali duoti papildomą impulsą. Pasakysiu, kodėl. Plius, todėl, kad jie užaugino tikrai labai gražius talentus. Ir paėmus, tikrai, manau, skaimas gali padaryti. Ir surprizų galbūt skaimo auklėtėms, galbūt nemokami bilietai rungtynės ir taip toliau. Čia tikrai būtų faina tai pamatyti. Nu, skaim žaidžiantys krepšininkams, tai visi, manau, eikite skaim, puikiai lyga, perdudu linkėjimus su būtent skaimai. Bet jau kalbant apie kad Gudelis, jisai lygs, man atrodo, kad jisai lygs pareigose, bet tiesiog atiduoda akcijas, jo? Taip, atiduoda jis akcijas SKM už simbolinę 50 tūkstančių eurų išmoką. Na, kadangi čia reikia priminti, Edvinas Voisetas yra SKM auklėtinis, tai kam kabutėse, tai visiems SKM ir mano klasiokas irgi yra SKM klasiokas. Tai, na, šaudiko man yra SKM, Andrius Češkus su kompanija dirba puikiai, žinant tai, kad ryto klube direktorius Justas Jankalsas anksčiau yra dirbęs SKM. Tai. Jo, gerai, Kapočiau, šiaip įdomi. Kapočiau, šiaip įdomi informacija. Jis yra dirbęs. Beje, gerai, dabar vienas klausimas. Ko galima tikėtis šeštadienio rungtynėse su Juventus? Ar rytas turi šansų nuo po savaitės pertraukos be savo vieno žaidėjo, greičiausiai ten, nu, jis iškės, kas jo nežais, bet manau, bus galbūt labai svarbus žaidėjas, kiekvienas žaidėjas rytoj yra labai svarbus. Kaip vertini, ar žaidimas be jo, arba iš be vieno žaidėjo vilniečiams gali pakenkti ir tą savaitę netreniruošiu, ir ypač jie šiandien sugrįžo į treniruotę, šiandien, būtent, turės vieną pasirašymo į dieną. Nemanai, kad LKL'as galėjo gal sekmadienį tos rungtynės nukelti kažkaip, ne? Aš galvoju, biškai gal ir galėjo nukelti Lietuvos krepšinio lygą rungtynės į sekmadienį, tačiau didelė tikimybė, kad to pati lyga nebūtų priėmusi, pasikartos su Žalgirio atvejais, tačiau, na, tai treniruočių procese gali pasinaudoti pliuso. Minusų ryto komandai, tačiau vilniečiai neparado labai daug dienų treniruotėm. Jie praeitą savaitę žaidė rungtynės, tačiau, na, praeitą trečiadienį su Dzūkija, bet daugiau rungtynių jie nežaidė, nes, nu, atsirado COVID-19 atvejis, tačiau tas žaidėjas vienas, nu, turėtų tik be savo formą, visi kiti žaidėjai nesirgo ir tai nėra labai, labai prastas, bet bus biški nelengva, bet aš sakyčiau, kad reikia pakovoti iš Juventuso, žinant dėl kovos, dėl
antros vietos, kurioje Vilniečiai jau, galima sakyti, jau galbūt pradėjo, jau tubus pradėjo, jau, kaip sakyčiau, jau tikrai bus antro vietoj. Faktas, tikrai jeigu pavyks laimėti tik prie tam lietą, tiek prie Donos Juventuso, tiek prie Panevėžio Lietkabelį. Jo, dabar jau kalbant apie, kaip manai, kiek žinau, kad, nu, čia gal nebūt nukrysim nuo temos, kad Deividas Gailius grįžta į Neptūną, čia jeigu neklystų, jeigu informacija tikrai yra teisė, kaip manai, ar Neptūnas... Čia tik teisinga informacija. Teisinga informacija ir... Kaip manai, ar jeigu Deividas Gailius grįžtų į Neptūną, ar jie galėtų pakovoti iki šeštos ar penktos vietos? Ir po to su... Aš būtų Deividas... Deividas Gailius čia pasisveikinau jį Instagrame, kad grįžta penktą kartą į Neptūną, kas įdomiausia. Žaidėjas, kuris gaila, kad Vilniaus rytą ne taip surinkomandavo, taip jis ten buvo šešėlėje, bet buvo tikrai geroje formoje, jo galbūt aukščiausias tikslas pakopo buvo Eurolyga, kai jis su Neptūnu žaidė. Aš manau, kad aukščiausia pakopa buvo, galbūt ne tada buvo Arnių Butkevičių ir Mindaugų Girdžiūnų, tačiau Deividas Gailius galėtų prisimti prie ryto, tačiau turbūt jis neturėjo pinigų jam ir neprisijungė. Bet aš galvoju, Vilniečiai jau tų būtų tokių pastiprinimų neturės, žaidėjo pozicijoje pastiprinimo, kiek žinau, nebus. O trečia pozicija, kaip žinom, Gytis Razevičius, kuris beje, jeigu dar grįžtant prie SKM temas, jis yra baigęs SKM, kas yra labai džiugu. Gerai. Kaip manai, ar Giedrius Žibėnas gali, klausimus fanas, ar Giedrius Žibėnas gali, ar Giedrius Žibėnas gali užsirekomenduoti rytį ir galbūt tapti kaip Žalgirė Jasikevičius ir tapti kažkokio komandos legenda, nes atrodo treneris jaunas, perspektyvus, kuris tikrai gali tapti tuo treneriu. Jam pat šitas partitis yra labai naudinga. Kaip manai, ar Giedrius Žibėnas gali rytį užsibūti dar bent sezonų ar dviems? Aš manau, kad vis tiek galbūt Giedrius Žibėnas kitas sezonas galėtų būti tik trenerio asistentas, tačiau jis buvo kiesas Donaldo Kairio, manau, taip gali, tikrai manau, kad tai galėtų atsitikti, bet tik labai nedidelė tikimybė. Aš manau, čia dabar gal nukrypsiu temas, aš manau, Giedrius Žibėnui galbūt per vėlai duota šansą Giedrius Žibėnui atsiskleisti. Jis galėjo jau sausio mėnesį dirbti ryto trenerio asistentu. Bet jeigu mano nuomonė, tai aš manau, kad man Giedrius Žibėnas yra nuostabus treneris. Jeigu kalbant, jis tikrai sutvarkė viską. Ir kalbant, ta tema krypstant, dar buvo vienas klausimas. Jeigu Giedrius Žibėnas ateitų prieš, čia kada būtų, čia būtų dar prieš rungtynės su po pralaimėjimo VEF-u ir jau 2021 sausio pirmą ateitų į rytą, ar jisai galėtų tai padaryti, kad rytas patektų ir į KMT, ir į kitą etapą, nu, iškovoti abi pergalės prieš peristeriją taip pat. Šiaip Žibėnas tų pokyčių didelių neturėtų, tačiau, kaip visi puikiai atsimenam, rytas nebuvo pajėgus tuo metu nutrauksiu trukčius nuodalantų kairių ir turbūt tas chaosas visame ryte, nekalba Darius Kudelio, tikrai buvo labai gėda ir tik tai po rungtynių su Juventus atleistas treneris, na, tai buvo biškai man netikėta, aš manau, kad galėjo jau po pralaimėjimo VEF-ui gruodžio pradžioje būti vyriausių trenerių paskirtas Giedrius Žibėnas, galbūt būtent dėl to, kad buvo pralaimėjimas atsimonat VEF-ui skaudus, po to pralaimėjimas net kabelį. Gerai, supratome Kapočiaus nuomonę ir dabar, jeigu kalbant apie dar kitą temą, Vilniaus ryto, gerai, dabar matėme, kaip Žalgiris uždė prieš Dzūkiją, matėme, kaip prieš Makabį,
Aš, mano nuomonė, čia klausiu, ar Vilniaus rytas imtų, man pirmą, jeigu nebūtų koronavirus, bet mano nuomonė, kad vilniečiai turėjo idealiausius šansus tai padaryti, negu padaryti balandžio 28 ar balandžio 11. Tai buvo jiems idealiausia galimybė patiesti Žalgirį. Mano nuomonė yra tokia. Kad buvo idealiausia galimybė įveikti Žalgirį. Pritariu. Pritariu. Klausimas dar vienas. Man tos pakrosinas klausė. Ką manote apie Modestą Babraitį, kuris dabar žaidžia RKL lygoje ir tas antroje, nu, tai yra trečioje, nu, pirmoje ryto pirmybėje, tai yra antroje ryto rytas du komandoje, kuri kovoja dabar dėl vietos regionų krepšinio lygos B diviziono ketvirtfinalį, dėl vietos finalį iki finalinį ketvirtį. Ir aš sakyčiau, daug šito jaunuolio, nu, statistika, kol kas jis nėra vienas iš lyderių, ar jis gali tipo praverti alkalą, nu, dar daug klaustukų. Bet aš manau, kad jis galbūt kitą sezoną. Taip, kaip pačiuosiu tokia yra nuomonė. O dabar jau kalbant dar vieną temą, apie Vilniaus patį rytą, SKM dalininkas. Kaip manai, ar galėtų būti toks scenarius, kad vis dėlto Žemelis nupirktų rytą ir kiek esu girdėjęs, kad jeigu taip būtų atsitikę, Žemelis Avia Solution Group Arena pasimtų rytoj tik LRK, o Jeep Arena atiduotų ryto auklėtiniams jaunimui, tai yra Perlui. Ir kiek girdėjau, jeigu tai būtų čia tokius teorijos, ir jeigu Žemelis nupirktų rytą, kažkaip taip atsitiktų, kad vis dėlto naujas klubas nėra, ar tu tiki Žemelio tuo antru klubu, nes man nuomonė, kad Žemelio tikrai nuo antrą klubą dėja, bet nereikia daryti. Yra tokių fanų, ir yra tokių fanų rytų galbūt ir netokių, bet yra tokių fanų, kurie bus ištikimiems kaip aš. Man gali skurti dar tris klubus, aš tikrai niekada nepaliksiu ryto, nes man tai yra komanda numeris vienas. Aš ir pati manau. Ai, tai grįžtum dar prie ryto ryto ir viso to akademijos viso chaoso. Aš dabar pradėsiu trumpai kalbėti apie Baltijos ryto akademijos istoriją čia ir dabar. Gerai, istorija šiaip yra įdomi, bet kadangi mūsų laikas jau yra einantis į pabaigą šis podcastas, tai... Tai galima trumpai pasakyti, kad rytas, Vilniaus rytas nebebus Baltijos krepšinio akademijos dalininkas ir tai galiu paviešinti. Tai ir rytas nebus Baltijos krepšinio akademijos dalininkas, o pati Baltijos krepšinio akademija ką veiks? Nieko, neaišku. Gerai, jo, Baltijos, kiek teko domėtis, kad Vilniaus rytas yra, ne Vilniaus rytas, LKL'as masto apie BBL, bet jeigu kalbant apie, aš tai susakyčiau, jeigu jūs norite LKL'as, jeigu jie nori mažinti tipo rungtynių skaičių, tai ne, ir taip, yra tokių komandų, kuriems rungtynės yra labai kiekvienos svarbios ir įdomios. Jeigu jums, jeigu jie tai padarytų, ar tu nemanai, kad tai būtų tiesiog, kaip pasakyčiau, gražiau, gerai, pasakysiu, galbūt ir negražiau, padlaižiavimas Žalgiriui, kad sumažinti LKL kiekį. Jie tikrai to keturi ratai yra gerai, man sakyčiau, dar reikia pridėti dvi komandos, kurias aš dabar matau, tai yra tikrai Jonava. Ir dar viena komanda tikrai, pavyzdžiui, Telšiai yra gera komanda. Galima tokias dvi komandas privat ir tada būtų dar daugiau rungtynių. Bet jeigu Žalgiriui tai nepatinka. Manau, jiems tikrai tos dvi rungtynės per savaitę, dabar aš kaip priklauno, ten susivietė po tris kartais būna, bet dvi rungtynės per savaitę, tai tikrai nieko tokio, nemanau, ar blogai. Manau, kad dėl Baltijos krepšinio lygos faktas, tai reikia atgaivinti ir LKL taip nori, nes nu, vienas rungtynės per savaitę yra per mažai. O grįžtant prie LKL dviejų komandų, aš manau, kad Jonava tikrai bus kitą sezoną, tai bus 11. O 12 komanda, aš manau, kad bus Marijampolė tik po kelių sezonų, kai arba Žemelė tas naujas klubas, ko tikrai netikiu,
Marijampolė, kuri tikrai pasistatys, pagaliau tikiuosi, salė ir bus Marijampolė krepšys. Tai va. Ir apie rytojus dvikovą su Juventusu dar klausė, paskutinis klausimas yra, ar Vilniaus rytas rytoj gali sukovoti su Juventusu ir ar Vilniaus rytui, nu, dar to filmą, nu, nežinom, kaip jisai žais, ar jie bus ištrošę krepšinio, ar jie bus nu, nusilpę, kad netreniravosi. Kaip manai, ar Vilniaus rytas, kokie rungtynės ateis Vilniaus rytas? Galbūt vis tiek visi krepšiai galės žaisti, beveik visi galės krepšiai žaisti, tai aš manau, vilniečiai tikrai pakovos, vis tiek tos komandoje traumą turi kariniausius, jeigu jis galės išbėgti iš ten neaišku, bet didelė tikimybė, kad galbūt jau išbėgs, tai būtų biški sunkiau, bet aš manau, kad tai nepasunkės vilniečiams, jeigu ką turi, kur gerasis visiems kitiems. Ir manau, dar vieną temą paimsim, FIBA čempionų lygą. Ar nemanai, kad FIBA galėtų būti padaryti tokį formatą ir čia tik gandas, jeigu klystu, nežinau, yra toksai gandas, kad FIBA nori padaryti taip, iš visie nori lygoje turėti apie 52 komandas, bet dabar paklausyk, kaip čia viskas bus. 20 komandų, tai manau, rytas ar FIBA pateks, kausis po du ratus, nu kaip ir Eurolygoje, o kitos dvi tiesiog atkrintamo po 32 komandas vėl po 8, jau bus sėkmėsis. Ir tai reiškia, kad atsiras daugiau vietų ir tai reiškia, gali koks Juventusas tik tikrai, manau, būti tame. Neptūnas iš komandų, ten Rūžė, visokie klubeliai visokie. Ir čia tai yra tik tais gandas, čia tik tais gandas, kiek teko skaityti, ten nežinau, ar feikas ar ne, bet šitas visai įdomiai skamba. Taip, įdomiai, bet gal, pavyzdžiui, 64 komandos padidinti nuo 32 dabar, kurios dalyvauja grupė tame, iki 64. Tai buvo anksčiau Europos taurėje. Pavyzdžiui, padaryti FIBA Europos taurėje ir padaryti tokį turnyrą. Ir tai galėtų susilpninti. Silpnesnės komandos sužaisti su stipresnėm. Vat galbūt. Bet čia kaip anksčiau Europos taurėje buvo. Gerai. Ir dabar biški dar noriu nukreipti visiškai. Baigim podcastą, dabar kalbame. Po praeito podcastų sulaukime daug pagyrimų, kritikų, naudingų, tikrai įdomių, kad vaizdai ir taip toliau, bet sulaukime ir tokių žalgirio fano, ir kurie sako nebekurti. Jeigu jūs sako, kad mes nebekursime, mes kursime. Nes mes šitą klubą mylime ir jums, jeigu jūs dabar klausite, jūs galite mums rašyti į kiek norit, į žinutės, mes vis tiek kursime, nes mes esame visą širdimų žryto ir mes šitą klubą mylim. Tai tikrai mes šitą klubą mylim ir mes kursim, kol galėsim. Tai va. Taip, visą laiką mylėsim, palaikysim, visą laiką. Tai gerai. Kągi, gero likusio jums vakaro, jeigu klausote, nežinau, vakaro ryto, ar kada klausotės, ir susitiksime sekančiam kartui, kuris turėtų būti visai greitai. Gal planuojam sekmadienį arba pirmadienį. O rungtynių su Juventus. Jo, greičiausiai. Kągi, ačiū visiems ir iki kito karto.